Seime vykusioje konferencijoje, skirtoje migrenos žinomumo savaitei paminėti, buvo pristatytas Švedijos mokslininkės Agnes Lublo atliktas tyrimas Ekonominė migrenos našta Latvijai ir Lietuvai – tiesioginės ir netiesioginės išlaidos. Paaiškėję rezultatai nedžiugina. Lietuvoje vidutinė bendra migrenos kaina vienam žmogui per metus siekia 721 eurą. Iš jų 178 eurai arba 30% išlaidų susijęs su sveikatos paslaugomis, o likusios išlaidos siejamos su tuo, kad žmogus netvyko į darbą ar negalėjo efektyviai dirbti. Iš viso Lietuvai migrena atsieina beveik 150 milijonų eurų per metus, tai yra 0,35 procento Lietuvos bendrojo vidaus produkto. Taigi migrena nėra tik paprastas galvos skausmas. Be to, pasak migrena sergančiųjų asociacijos viceprezidentės Vidos Platukienės, jis stipriai įtakoja ir žmogaus, ir visuomenės gyvenimą. Tokia labai paslaptinga liga. Aišku, kad migrena labai pakeičia gyvenimą. Pirmiausia, tai tu bijai kažko tai planuoti. Bijai planuotis kelionės į priekį, bijai planuoti susitikimų. O ką tu žinai, o gal kaip tik tuo metu skaudės galvą? Tai va, tai susidaro toks įsitikinimas, kad esi nepunktualus ar dar kažkoks. Ryte atsikeli ir apsičiupinėji galvą, ar tau jos neskauda. Pasak Lietuvos sveikatos mokslo universiteto Kauno klinikų neurologijos klinikos, neurologijos skyriaus vadovo, mokslų daktaro, profesoriaus, gydytojo neurologo ir galvos skausmų specialistų asociacijos prezidento Antano Vaitkaus, vien faktas, jog migrena turi savo ligos kodą ir jei gydyti skirti vaistai yra įtraukti į kompensuojamųjų vaistų sąrašą, tik patvirtina, kad ši liga yra labai rimta. Tai pacientas, kuris turintis nenuspėjamą skausmo priepuolį, kuris gali ištikti bet kada, bet kurioje situacijoje, namuose, darbe. Tai, kad yra rimta liga, galima paaiškinti, dėl ko yra, pavyzdžiui, sveikatos patikrinimo srityje. Mes turime apibrėžtą pareigybių sąrašą, kaip sakom, tai yra pačio mūsų geriausio žmonių brandolio nuo 20 iki 50 metų grupėje yra sergantis apie 10-15%, kurie turi gerti vaistus, turi vartoti juos. Problema tame, kad nėra jokio pakeitimo smegenys atliekant tyrimus. O kad galvos skausmo metu mes turime smegenys vykstančius procesus, ko pasekoje pritekančio kraujo į smegenys yra daugiau negu galimybė ištekėti, todėl trunka prieplis nuo kelių valandų iki kelių parų. Skausmas yra toks, kad tikrai niekas nepavydėtų. Šiandien nuo migrenos kenčia vienas iš 10 pasaulio gyventojų. Vakarų Europoje migrena laikoma dažniausiu neurologiniu susirgimu, o visuotinėme ligų naštos tyrime jį vardinta kaip trečia dažniausia pasitaikanti priežastis, sukelianti negalę jaunesniems nei 50 metų amžiaus žmonėms. Be to, pasak Vilniaus universiteto ligoninės, Santaros klinikų neurochirurgijos centro gydytojo neurologo, mokslų daktaro, klinikinės medicinos instituto direktoriaus, neurologijos ir neurochirurgijos klinikos profesoriaus Daliaus Jatužio, nevaldoma migrena gali stipriai didinti kitų rimtų susirgimų riziką. Iš tiesų tai yra labai rimta liga, migrena yra labai stiprus, vienas iš stipriausių galvos skausmų, labai varginantis žmogų ir sukeliantis ne tik tai gyvenimo kokybės pablogėjimą, tačiau trikdantis miegą, mažinantis darbingumą, gali sukelti nerimą ir depresijos reiškinius. Tai šia prasme taip, dažni sunkiai malšinami galvos skausmai, veikdami visą žmogų, visą organizmą, gali paūminti visą eilę ligų. Labai reti atvejai, kai užsitęsus ilgiau kaip 3 paras migrenos priepuoliui, atsiranda nauji jau insultui būdingi simptomai ir mes diagnozuojame taip vadinamą migreninį insultą. Ignoruoti šituos skausmus, tai reiškia iš tikrųjų didinti riziką visos eilės kitų susirgimų, opaligės, insulto, miokardo infarkto, padidėjusio kraujo spaudimo ir taip toliau. Negali tik gerti alkoholį, negali neįsimiegoti, negali patirti intensyvaus streso, negali valgyti tam tikrų produktų, negali būti aiškioje šviesoje, negali turėti su jum ilgalaikio sekimo emocinės, tai sukels migreną. Visgi tikrasias migreną provokuojančias priežastis nustatyti nelengva. Kaip sako Santaros klinikų neurologijos centro gydytojo neurologė, mokslų daktarė, docentė Kristina Ryliškienė, tai yra labai individualu.
Iš tikrųjų, be galo daug gali tų būti priežasčių ir kuo dažnesni priepuoliai, tuo daugiau gydymas. Jis yra labai įvairus, bet jis turi būti skirtas tam konkrečiam pacientui. Ir kadangi vaistai dažniausiai sukrūva nepageidavimų reiškinių, tai turi išsiaiškinti visas ligonio ligas ir derinti pagal tai, jeigu taip imsim grūbiai, tai reiškia, yra vaistai migrenai paprasti nuo skausmo ir sukurti migrenai nuo skausmo. Tai vieniem kitų užtenka, vieniem reikia tų jau geresnių, sakysim, tokių specifiškesnių. Kitiem reikia tų vaistų kombinacijų. Tretiem reikia turėti greitosios pagalbos rinkinius namuose, kaip pavyzdžiui, injekcijas, trijų vaistų injekcijas. Jeigu kalbam apie retinančius vaistus, tai ten pasirinkimo paletė dar didesnė, dar platesnė. Taip, iš tikrųjų, migrenos priepuolių retinimo jau turime tikrai neblogas galimybės. Tačiau šiandien, pastaraisiais metais, mes jau galime kalbėti apie kitą proveržį migrenos gydyme, kuris iš tikrųjų netgi Times žurnale 2018 metais buvo pripažintas kaip vienas iš reikšmingų praeitų metų sveikatos proveržių. Tai yra būtent naujos kartos biologiniai vaistai skiriami migrenos priepuolių retinimui. Ir tai leidžia sumažinti priepuolių nutraukimui vartojamų vaistų skaičių, sumažinti praleistų darbo dienų skaičių, pagerinti ligonių gyvenimo kokybę. Šiandien taip pat yra sukurti pasaulio vaistai profilaktiniai, kurie leidžiami injekcijom tik tai migrenai, jie leidžiami kartą į mėnesį, į paudę, naują kartą vaistų mes turim Lietuvoje, mes laukiam dar naujų vaistų pasirodžiančių kitais metais. Tai tikrai yra didžiulis perversmas sergantiesiam migrena. Tikėjomės, kad bus atsižvelgta į mūsų rekomendacijas, prašymus, kad ir šitie vaistai būtų kompensuojami, apibrėžiant sergančiųjų pobūdį, skausmą, intensyvumą. Yra kompensuojami tik priepuolį nutraukiantis vaistai, triptanai. Tačiau migrenos profilaktikai skiriami vaistai nėra kompensuojami. Specialistai sutaria, jei sergantieji migrena efektyviai gydomi, jie gali gyventi pilnavertį gyvenimą. Kartu gali gerokai sumažėti praleistų darbo dienų, o tuo pačiu ir dėl migrenos patiriamų išlaidų. Vienus iš naujos kartos vaistų, kuris laikas vartoja, pedagogė Vida Platukienė. Aš juos nuo sausio mėnesio pradėjau naudoti, tai pirmiausia, tai aišku, kerta per kišenę, bet mylima šeima, ko nepadarys dėl tavęs. Tai man pirmus mėnesius iš tikrųjų buvo daug geriau. Žadu dar šiemet panaudoti tą vaistą, tuomet jau aš galėsiu pasakyti, kad tai palengvina, tai tiesa. Nors savo ligos pavadinimą migrena, Lietuvos motokroso čempionė, ekstremalaus sporto ir aktyvaus laisvalaikio propaguotoja Lina Stanevičiūtė išgirdo vos prieš 2 metus, su migrenos simptomais į pirmą kartą susidūrė dar paskutinėse vidurinės mokyklos klasėse prieš 11 metų. Tada ėjau pas gydytojus, bet kaip paaugliai buvo labai sėtinga įrodyti, kad man skauda galvą. Aš gulėjau ir ligoninėje ir galų gale išleidus iš ligoninės man buvo atsakymas, kad tai yra išsigalvotas galvos skausmas, kaip psichosomatinis. Vaistus geriu kasdien, kurie lengvina simptomus, o priepuolių metu aš kaip privalau gerti tam tikrus specialius migrenos priepuolio vaistus plus nuskausminamosius. Tai jau yra veiksminga, bet vis tiek vienas priepuolis lieka. Tai kiek jums mėnesiui kainuoja vaistų? Daugiau negu verslo pietus į mėnesį. Visgi sergantiesiems migrena neverta pasikliauti vien vaistais. Jie turėtų jungtis ir bendromis jėgomis ieškoti alternatyvių būdų sau padėti. Ta pabrėžė ir Lina Stanevičiūtė, vadovaujanti migrena sergančiųjų asociacijai. Projektas ganėtinai nesnė yra startavęs, kaip sergumigrena.lt. Mes turime ir internetinį puslapį, ir Facebook'o paskyrą. Ir internetiniam puslapį skelbiam specializuotų gydytojų vardus, pavardes ir įstaigos, kurios dirba. Taip pat skelbiam istorijas kitų migrenas sergančiųjų, skelbiam simptomus, aprašymus, kaip atpažinti. Ir kas turbūt svarbiausia ir man būtų tikras atradimas, jeigu aš būčiau tai žinojęs anksčiau, tai yra migrenos vertinimo tokia kaip anketa su kalendoriumi, kur tu užsipildęs, gali jau matyti, ar tu esi migrenininkas ar ne. Ir taip pat yra
pokalbio prieš pokalbio su daktaru gidas, kuriuom reikėtų pasiruošti. Migrena sergančių skaičiai yra tokie dideli, kad geriausiu atveju prie geriausių norų neurologas visų nepakonsultuos. Ir tie, kurie yra tipiniai atvejai, kuriem galima greit parinkti gydymą, labai svarbu, kad šeimos gydytojai turėtų tos informacijos. Jeigu pastovi yra mokami, atšviežinama informacija tikrai gali padėti. Fizinis aktyvumas, miego reguliarumas, darbo ir poilsio režimo optimizacija, pagaliau gera nuotaika, teigiamos emocijos, tai palengvina priepuolių kontrolę. Tenka apgailestauti, kad Lietuvoje yra tik vienas galvos skausmo centras Kaune, nors tokių specializuotų centrų turėtų būti bent 3. Šiuo metu Lietuvoje sergančiųjų skaičius siekia maždaug 207 tūkstančius, tai yra apie 11,4% gyventojų.